be on my way now. You just give me a... Nu žodžiu, paplaukėm, dabar mane veža į kažkokį parką, kur plaukėsim su lenta. Tai fain, šilta, 27 plus ant pavėsio, ant saulutės dar daugiau. Šiandien šeštadienis, visi hi-hi, ha-ha, ilsisi, kempino. Čia uždara teritorija, aš kaip supranta, ne? O tai ta prasme, tu susimokė už įvažiavimą ar kaip? Ok. Kiek baksų? $3? Ir turi laiką. Čia irgi turbūt para laiko, ar čia nesvarbu? Para. O uždaro 10 kokį? 12? Ai, ant saulėlydžio viskas, parkas out. Ok. Bet fain, užtat tada tvarkingiau biški viskas. Nice car, goddamn boy! Viskas jau paruošta. Nice. All set up. Čia bus fun. Go, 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 go! Bet nėra šiaip didelė, gali bet kokią mašiną įsidėti, žiūriu. No. Gerai. Man tai nereikia, Uri. Taip negalėjo būt. Nu pirmą klasę labai greit pravarėjai, negalvau, kad taip greit atsipauk. Atsargi. Dabar žiūrėjau, antros klasės toliau nepasakiau, ką daryt. Dabar jau matai, kad jau supratai, ant kelių viską jau pradėjai kilti. Dabar pakilime, negreitį esmė. Pagal to svorį ant ketvirtos šaibos yra maks. Ir tu kai varai, atsimink, tu matai, kad pradėjai kilti tavo nosis, o taip, atsimink spaustą koją visą laiką priekį. Tu ketvirtą šaibą jungi ir lauk, ir eina greitėti. Tu jinai negreitės, jeigu taip, tik tai koją paspaudi, jinai įsilygina, varai greitėti. Ir tu tai varai, lauki, jau praeit, ir tik tai biški su galinė prispaudini, hop, pakyla. Tas momentas, kai pakyla, iškart spaudyti priekinę koją. Tu pirmą turi hopus pradėti tokius daryti, žinai, biški pakilai, nuspaudė. Okay. Pakilai, nuspaudė. Ir paskui va, tą balansą randi tarp dviejų kojų, va taip gali galvą nedžiūdyti ir jinai va tai va dirba. Viskas yra va tam milimetrovkas balansas. Balansas, svarbiausia balansas. Ir greitis ketvirtą šaibą maks, nes daugiau varai, kai pakyla, kol įsigazuoti, nebespėrti, tas greitis. Aš jau visiškai pakilau ir tada... Ir jinai iššoko. Iššoko. Tik prakil, spaužėmin, ir pavogausi tam. Ir viskas. Geras, ne? O vandenyno kaip fainai, žinai, ar bangų varai. Kai bangą pagauni, tu išjungi tą ir tą bangą nešą. Tiesiog faulinti, bangosi. Laužiau Andriaus lentos sraigtą. Sakė, nebrangus, bet neturėjom jo paranka, tai teko užbaigti mūsų ekskursiją. Nuojam lėktuvėlį pažiūrėt, valgyt. Ir jau reikia ruoštis. Šiandien pirmoji premjera, čia mes, Floridoj, Miami. Rodysim filmą, o paskui skrisim į Čikagą. Tai galvojom dar truputį va
su aligatoriais ir ant lentos pasiblaškysim, bet lenta ilgai netruko, bet labai geras dalykas. Reikės Lietuvoje man tokių pakas kono marėse. A ne? Būtent. Būtent. Super, super. Liaudė susirinko. 20. Galim lauk dar, sakė, nieko neturi. It's all yours, whatever you need. Ah, okay, cool. Okay. You can party all night. No, hold on that. O, bramaškai, čia visai kitoks kinas, negu kai būna Lietuvoj. Sudėstimas salės, geras. There's a bunch in St. Petersburg. Okay. Dar kadangi trūksta žmonių, tai dar galim truputį palaukti, kad visi susirinktų. Ta tra ta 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 tra ta ta. Pradžiu. Tra ta ta. Nu, kaip filmas? Va, va, ir va, ir va. Geras, geras. Patiko? Kaip ir sakė, žinok, ir ašarą braukiam, ir... Nu, jo, man su mama, kaip va tie momentai, jo, man tas pagrėbė. Tu delfinus praleidai, nuėjai į tualetą. Va, taip ir galvojau. Parodysi per kompą. Taip ir galvojau, geras, geras. Liuks, liuks. Gavom dovanų. Žiūrėk, koks plakačiukas, metalo iškalto. Užklijuoto metalų. Gerai, jau nufilmau. Dar biškį to vanėliu. Aš biškį dužės. Pavargęs nuo klausimų. Bet buvo tas fainas momentas, kai atrodai filme, kai tu atplauki Miami. Žmonėm, kurie gyvena Miami. Lietuvaičiai, tai aišku, buvo ir iš toliau, kiti atvažiavę. Tai šiaip gera emocija, geras vakaras. Jo, pirmas blynas, neprisvilnės atrodo. Ateisim kaip Čikaga. Šiandien buvo 220 žmonių. Ir toj bus Čikaga, soldautas 1000 žmonių. Wow. This is a security advisory. For your safety, please do not leave baggage unattended. Unattended baggage will be removed and may be discarded. All persons must maintain control of their personal property. Visi sėdė? Wow. Turi, žinai, kur mūsų vietos? Sveiki, sveiki. Turi, kur mūsų vietos, žinai? Wow. Čia net objektyvas plačiakas, ne dėl to.
čia tai kosmosas. Labai smagu matyti tokį jūsų gausų būrį. Ir iš tikrųjų atrodo visiškai neseniai, mes visi buvom susitikę pasaulio lietuvių centre ir visi draugiškai džiaugiamės Aurimo pergalę. Ir šiandien vėl susitinkam į filmo Irklais per Atlantą pristatymą. Prieš tūkstantinę publiką pašnekėti, tai senai kada turbūt ar iš viso turėjau galimybę. Palačiu biškį tamsoko. Jo, tai žiauri fainai buvo. 1020 žmonių, atrodo, net kai kuriuos ant susodino ant grindų, ten ant soliukų net buvo, žodžiu, bet faina publika. Smagiai pabendravom, smagiai labai gražiai pristatė. Daug labai lietuvaičių čia pagelbė su to visu renginiu. Su organizavimu, su marškinėliais, ta prasme, parašai panašiai, tai labai faina ir labai publika tokia šilta buvo, tai ten visi spaudė rankas ir sako, didvyris, tai smagi labai čionais. Ir tas vat, toks turas įsibėgėjimas, tai manau visai geras startas. Vakar Florida, šiandien Čikaga, dabar 3-4 vasario būsim Bostone, na ir paskui po truputį užsikurs ten. Bus ir labai trumpų tų pertraukų, skraidimų, ten pilnai. O, Mindaugas atlėkė. Ačiū. Tai ačiū visiems, kurie atėjo, kurie dar ateis. Ir šiandien turbūt diena baigta. Reikia įtilsėtis, išsimiegot, palsėti. Ir tai bus biški day offas ir iš tiesų turėsim dabar keletą dienų laisvų. Be skraidimų, tai kažką gal Čikago nuveiksim, kažkur paturistausim, tai diena užsibaigė. Duosiu kamerą palaikyti. Sveiki bičiuliai, šiandien turėsim skrydį su Jurgiu Kairiu ir jo dviem bičiuliais. Tai tiesiog, kai rodžiau savo filmą, čionais Čikagoj, savaitgalį buvusi, ir atsitiktinai tiesiog Jurgis Kairys taip pat buvo čionais Čikagoje ir paskui susisiekė jo bičiulis su manim ir sako, ar norėtume praskristi visi kartu. Ir su jo būtų žiauri fainai, nes per filmo premjerą net tiesiog nebuvo tiek to laiko pabendrauti, pasišnekėti, tai viskas dabar prasideda. Važiuojam. Sveiki gyvi. Sveiki. Ai, pasiemo, galvoju, bus fainai. Gerai. Žinai, sunku ten. Ne. Pripratys. Važiuojam pasiimti Jurgio dabar. Ok, o Jurgis šiandien netoli? Taip, žinai, ne pakeliui, bet taip. Ir ne iš šono, tik tai biški ratukas. Pus valandukas. Čia visur, valandom visi skaičiuoja. Gyvės. Valandą, valandą. Kas provokatoris. Viską organizuoja. Organizatoriai. Ja, lekiam. Lekiam. Kiek neilgai čia nais Čikagoj jūs? Ja, dabar pirmą dieną aš čia vakare iškrendu jau namo. Lietuvoje.
šito tamsiai kliūko lindė į tenai. Ok, taip, taip. Jo. Ir ten į galą kada lindė. Kiek tu sveri, aš 200, ne kažkur tas tai? Jo, 202 poundų. Čia, ne? Iš šito šono. Ne, negali čia. Gali čia. Okay. Čia, čia kaip mašina. Kaip automobilį. Okay. Čia yra prisisali. Ok. Ir čia tada, žiūrėk, čia tavo laidas, kad nesusipintų, čia tavo ausinės, kaip kalbėsi, mikrofoną prie pat lūpų, kad liestas. Jo. Esi su mažu skrydas, ar ne? Ne. Labai gerai. Tarkoj. Nesu. Čia yra tas parašutas, paskui paaiškinsiu, kaip jis veikia, nieks čia jo netrauks. Paskui dar keletą dalykų turiu pasakyti. Ai, dar palauk. Ai, temenė, ne? Sumesk. Ok. Nu ką, skrisim iš Čikagos. Jis, na, jis... Jurgis Kairys, va, visas kolektyvas. Kadangi skrisim ir virš vandens, turim ir vandens ir lemenės susidėti. Tiesiog tokie įstatymai, tokios taisyklės. Ir mūsų laukia šiandien pusdienis ore pasiskraidant. Dar Čikagos navalinę pamačiau iš nuo žemės pro automobilio langą, tai pamatysim iš dangaus. Tai jau triukam šitas lėktuvėlis biški per didelis, kaip suprantu. Ne, tam. Jis neskaičiuotas, nepritaikytas. Ne taip sukonstruotas, realiai. Jo, tik tai tiek, kad jisai, sakykime, aš nesimaišysiu iš karto, irgi instrukcijas. Taip jūs sakėt, kad jūs tiesiai skristi nemokat. Taip va. Nepataiko. Duosiu kamerą palaikyti. Šiaip tai nebūsų pastatas, taip čia. Ką čia? Amerika. Tai čia toks kaip bendras restoranas? Ne, ne, man viskas gerai. Viskas gerai. Modeliukai. Ne, bet čia yra buvo prieš karo laikų dar lėktuvai pradėjo tokie, tokie pirmie keleiviniai, va čia, sakykime, kad čia visi trys, va ten vandens. Taigi su tokiais skraidėt, teko? Tai tu, žinai, pasėdėti teko pačiam, tai ne. Pakilt. Jo. Atskrindį, prisiparkuoju. Pavalgyti. Nice. VIP. Amerikietiškas pusėčių restoranas. Nu, čia skalu visai. Paduką persti. Tai būtų keista. Coffee, please, for me with milk and, yeah. So, coffee and milk. Yeah, same. Coffee for everyone? Yeah, thank you. Čia vadinasi aviacijos pasaulis, šis dalykas vadinasi $100 hamburgerį.
variklis. Ai, atskrinti už 100 baksų? Ta prasme, kad žinai, kad užsikurt variklį, prisipilt benzoną, jo. Kainuos to $100, okay. Kur tu ten, žinai, tas hamburgis, jis taip vadinas, dabar jau šiais laikais gal čia $200. Jau gal duš, jo, jo. Bet taip seniau vadindavos, okay. $100 hamburgis. Tai iš tikrųjų net... Tokia savaitgalinė pramogėlė, ne? Jo, tai žinai, nes kartais kai ten tie mūsų mažais lėktuvais nelabai gyra, kur skris, žinai. Jo. Susigalvoji savo pramogą, žinai, dar ten savaitgalį atskirinu pavalgymą. Ir čia Prince Vanillas. Aš šiaip dėl to į filmą va ir įdėjau tą sceną iš Darius Tėviškės, nes gal vis tiek, nu, taip įdomu ir susietvo truputį tas istorijas. Ir va galvoju, ir ne tik jūreivims buriuotams įdomu, bet va ir aviacininkams paklausyti va jų. Aišku, aš irgi ten nežinau daug dalykų, tai čia jūs gal geriau žinote, kai jie skrido, kokios tada ten buvo tos technologijos 33-aisiais. Nieko nebuvo. Nieko. Jo. Šitą jie net neturėjo informacijos meteo. Net šito neturėjo. Jie ten paskambinė Europą šitą buvo, bet nesitikėjo to, kad jie praras kai kurį laiką ir į tą vakarą atskris. Jo. Ir vakare juos pasitiko labai blogas oras. Jeigu jie būtų nutūpę anksčiau kažkur, jo. Nes iki grubiai taip, iki Kauno tuo metu su tom sąlygom, kokias, į kokias jie papuolė, jie principe net beturėjo šansų. Jie turėjo tūpti anksčiau. Kažkur anksčiau. Jo. Tai, nu, norėjo į Kauną, va čia ir pradžiūtė. O jie turėjo, ta prasme, navigacinį tą IDF, ar ne, kur... Man atrodo, kad turėjo radijos, buvo, kad... Nu, radijos ten kažką... Kaip navigacinė. Tai, jo, kažką tai, paskutiniam dienom ten kažką tai susi... Bet informacijos tos jiems tikrai trūko. Nu, jo, tokie pliki. Jo. Ten nesuvokiamas. Nu, jie žygdarbis ten. Nes aš kiek ten skaičiau irgi modifikavo, kad to kūro užtektų tenais, juk jie tenais tos... Jo, jo, ten svorio belekė. Ne, šiais laikais, pavyzdžiui, su tokiu lėktuvu... Maybe just give us a couple of minutes, we were just talking. Matai, šiais laikais, pavyzdžiui, tokį lėktuvą su Verskis per Atlantą, tai su kūro reikalų yra. Jo. Visi deda tos papildomus bakus. Prisivirinti. Bakus, žinai, vėl rizika, vėl svoris, vėl ar pompa suveiks, ar išpumpuos tą kūrą. Jo. Ir dabar reikalų yra. No. Čia 90 metų atgal. Jo. Daro? Tikrinu, ar nėra vandens. Jo, šitą kokybę. Žemiausiam bako taške, nuleidžiu, kaip reikia būtinai tą patikrinti, nenusistovėjai vandu, nes kitaip žinai. A, šitaip, ne? Labai paprastas testas. Nes jeigu yra vandens, tai jau ne kažką. Nu, žinai. Tai yra signalas, kad... Pakilimo metu gali būti labai kritiška situacija susidaryti. Jo. Žinai, pažiūrėjai, vandens nėra supilėt, gal neišpylint ant. Čia galima būti, jeigu ant šito, ant tokio, vat, kuo plačiau pili ir išgaruoja greitai. Mes nepilam šito dalyko, nes nėra saugu, tu per pili šiukšlės vėl atgal. Čia vieną metą daugiau pavažiuosim su tie kuo. Vėl dabar matais, eina aplinkui. Jo, jo. Tai šiandien prieš skridimis patikrinimas toks. Sėdo. Svarbiausia, kad įsėstų, tai paleis mus vieną šią skristi. Nesu šalai? Dominika jau nebededam šitų žemenių. Ne, ne, man reikia. Tai čia du bakai, ne? Nu, visą laiką du bakai būna. Ne, būna ir daugiau bakų. Kokie bendra pilna? 92 galonai. Ai, nu, taip ir. Kiek? 92? Jo. 200, maždaug 300 litrų. 300 litrų. Nu, netrokas, bet vis tiek lygstas. Thank you.
anksčiau reikėdavo su rankom. Malonu, gera. Sėkmės. Jo, pasimatysim tada lietuvėliai, rudenį. Arba mes ten kur nors gal pasiekti. Zelandijoje. Iš viršaus. Kokį nors iškrėsim. Vanaką turėtų daryti. Ja. Na ne, gal ne vanaką, ne būtinai mes. Jeigu bus galimybė, ten mes turim tų galimybę, žinai, gal kur nors. Gal, aš nežinau. Aš užsirašysiu jūsų numerį. Numerį, ja. Visur veikia. Ja. Visur veikia. Worldwide. Jo. Jo. Gerai. Jeigu, jo, taip dar kartą. Malonu. Sėkmės visur. Gal pasimatysim. Tvarkoj. Gero skrydžio rytoj. Yeah.